gerą, gražų, šviesų saulėtą, linksmą šeštadienį visiems krepšinių įstruoliams. Sveiki sulaukę dar vienos transliacijos BTV kanalu, BetSafe, LKL rungtynės prie nusį, bet... Sveikinas Sergiūnas, greita kontra. Ir Crawfordo puikus perdavimas, du taškus pelno Aurimas Urbonas. Reikėtų išbraukti iš tų potencialiai žaidžiančių, tai liktų 9, bet vis tiek tai ilgesnis suolas. Trečią kartą Dimša iš ketvirtuojų bandymų. Tris kart iš eilės galiau. Ir Mindaugas Kupšas. Šičkas atgal. Atitvertas Jerumbauskas Dimšos. Gera užtvara ir trys taškai. Dėkoja Jerumbauskas. Vienas Jogminas, kuris žaidė tik tai vieną minutę. Pirmajame komandų ketvirtfinalio mače. Ir šiandien šias rungtynes. Ir antrajame kilinyje. Mindaugas Ušinskas. Mindaugo lenta paliukėda. Koks skrydis. Einaro Tubučio. Nesėkmingas epizodas kovoja dėl kamulio ir štai kiek tai kainuoja. Mindaugas Kupšas jau prieš jį Domarkas ten. Šulskis meta iš toli ir dar vienas taiklus metimas. Devintasis Vytautas Šulskis. Mandos draugus dabar iš kailio nerėsi Domarkas. Šulskis tuo tarpu meta iš kito. Ką nuveikė Šernius ir Sibet. Čia Sušinskas į baudos aikštelę. Veržiasi į kairę pusę. Pataikė ir sukrapšė tik du taškelius. Šulskis jaunystę prisiminė Vytas. Dominikas Domarkas iš trijų taškų zonos, taiklus metimas. Į zoninę gynybą sustoja Vriniškė ir Kupšo metimas išpėrė gynybą. Štai dabar atliko gerą darbą Sergiūnas į baudos aikštelę, jo keturi taškai paeiliui. Šiame kelinyje. Sergiūnas netikėtas, jo sprendimas, netaiklus metimas, Justinas Jokinas. Crawfordas marinuoja sekundės. Septynios dar iki ketvirčio pabaigos. Crawfordas susikūrė metimą prieš Roką Gadiliauską, puikiai amerikiečio kėrė. Ramiai žiūri šiandieną rungtynės Vipuke. O čia Vytauto Šulskio. Klaida. Vėl Dimša įmestas kamuolys ir Egidijus Dimša pelno du taškus. Lieko kovoje dėl pergalės šios dienos rungtynėse. Bryantas Crawfordas. Taiklus metimas iš toli. Jokio derinio. Pameta kamuolį. Jogmino perdavimas pasiekė Mindaugą Sušinską. Šiaip meistras. Pacevičius dar taupomas paskutinėms minutėms. Crawfordas palindo giliai po varžovų, rodo raumenį Dimša. Ir Bryantas Crawfordas prispaustas, perima kamuolį Priniškiai. Sušinskas. Šoninės linijos. Ir kokia klaida. Bryantas Crawfordas iš viršaus. Ir tai gali būti keliausėti iki kovos su Žalgiriu dėl patekimo į BetSafe LKL finalą. Jokminas atrodo, kad pelno paskutiniuosius Sibet taškus šį sezoną. Ir galutinis rungtynių rezultatas yra 80-87.